Kaip gera pasižiūrėti į lentelę. Kliento lentelė, kuri atrodė 22 metais, kai aš atidavinėjau polisą. Ir aiškiai yra parašyta, kad žmogus po 4 metų preliminariai su vidutinė metiniam palūkanom, kurios yra parašytos mūsų polisė, žmogus mato, kokios jos yra, tai dienai žmogus sukaupė kažkur 7,5 vat parašyta. Ir žmogų dabar aš darau pakeitimus, atidarom jo sutartį ir šiai dienai po 4 metų mes matome, kad jisai sukaupė beveik 1,5 daugiau negu tikėjosi pagal savo draudimo lentelę, poliso lentelę. Tai ką aš noriu pasakyti, kad kai mes atiduodam polisą, mes negalim garantuoti 100% tą, ką mato, tas ir bus. Visada mes tikimės, kad bus daugiau ir jau kiek pas mane klientų realiai kaupia 4, 5, 6 metus, aš atidarau polisą ir aš matau, kad aš kiekvienam galiu skambinti ir nudžiuginti tai, kad jūs matėte polisą, kai aš jums atidavinėjau, jums jau buvo skaičiai dideli ir jums patiko, o jūs jau turite 1,5 daugiau, negu buvo tikėtina pagal kliento polisą. Tai taupyti, investuoti tikrai rekomenduoju, nebijoti didelių pinigų sumų investuoti, nebijoti vienkartinės įmokos įnešimo, pradinių įmokų įnešimo. Pavyzdžiui, labai gerai, vakar mama viena savo dukrytį pradėjo kaupti, jinai įneša po 80 eurų kaupimą, 80 eurų įmoką, plus dar deda 5,000 eurų pradinę pinigų sumą. Tai čia yra super variantas, ta prasme, iš karto pinigai pradeda investuotis nuo didelių pinigų ir iš karto jūs jau matysite tą apčiuopiamą rezultatą, kuris jums labai greitai pasirodys. Tai va.